rytas, raitytas. Sveikinuosi iš ankstus ryto, dabar yra apie 8. Ir mes laukiame mini autobusiuko vėl. Važiuosime į mini Sahara. Čia kažkur netoli Akadir yra mini Sahara. Dar sakė, pravažiuosim šiaip kelias vietas, ne tik, nu toksai buvo su sustojimais. Tai šiandien apsirengus ilgą raudoną suknelę. Ir jo, filmuoju šiandien su telefonu, nes kažkas su GoPro programėlė kompiuteryje nutiko, nekelia visiškai video iš GoPro. Tai grįžę bandysim dar sutvarkyti. Bet šį vlogą filmuoju iš telefono. Tai va. Ir mažasis atvaro. Tai pirmiausia, mūsų turas prasidėjo su pirma stotelė, tai keramikos dirbtuvės. Čia mes galėjom matyti, kaip yra tajin pots gaminami, būtent tradicinis tas maistas. Čia labai įdomiai šeimyną važiavo mašiną ant viršaus atsisėdę. Tada sekančią stotelę mus atvežė į seną žvejų kaimelį. Čia paaiškino, kad labai sunku nusifotografuoti, nes pamatysit vėliau yra bele koks rūkas, o tas rūkas yra nuo Atlanto vandenyno. Tai jisai, šis kaimelis visą laiką va toks rūkanuotas būna. Labai didelės bangos šičia ir visa žemė nusėta mažom kriauklytėm. Toliau mus atvežė į nacionalinį parką, kur teka upė. Šitam nacionaliniam parke galima žmonėms gyventi, bet tik su tam tikromis taisyklėmis, kad jokių džiavinimų, jokių įmimų vandens, laistymų ir taip toliau. Toliau mus vežė į Tifniti, labai gražų viewpoint iš viršaus, pažiūrėkit, kokie vaizdai pro langą kalnuoti. Čia yra High Atlas ir Tifniti, čia yra jų vandens sources. Jie turi net kelias vandens sources ir taipogi buvo barbek arbata included į mūsų šį tripą. Tai atvažiavom į mini Sahara. Čia tik tais tokia vietelė. Na, bet vyrai gal pavyko kažką fotografuot gražiai padaryt kaip tikroji tikrumo. Bet šiaip visai nieko, tai smėlis belekos kursas. Bet neįmanoma atsisėsti, nes degina ir subinė, ir kojas degina. Nu, dabar atvažiavom į Barberių namus ir valgysim pietus. Tai vėl tačin ir pirmą kartą ragausim kuskus. Bet vaizdas pažiūrėkia koks nerealus. Wow. Kadžin. Ir kągi, grįžame jau į namus po šios dienos turo. Spėjome jau ir pavalgyti, užsisakėm. Čia šalimai, žinot, kai būna Londone, pavyzdžiui, čikinykas ir panašiai. Tai čia panašiai irgi panini užsisakėm, pizza, 3 burgerius. Ir atsigerti, ir su bulvytėm. Sumokėjom 153 dirham. Tai čia apie kokią 15-14 svarų. Čia gal parašysiu, kiek pavalgėm. Vyrui padariau karštą pieną su medu, nes nuo vakar biški peršalo. Aš sakyčiau, gal dėl kondicionieriaus, kai būna kambariuose. Žinot, laukia būna karšta, įeini į viešbučio kambarį ir kondicionierius varo visų pajėgumų. Tai ant gerklės labai nuo vakar jam krito, naktį kėlėsi ir kelis kartus paracetamolio net gėrė, nes labai jau skaudėjo ir, man atrodo, ir temperatūra gal net buvo ir iškilus. Tai va, tai šiandien grįžom ir realiai jau daugiau kaip ir nieko neplanuojam veikti, vyras ilsėsis. Ir... Okay. Tai va, apie turą, ką aš galiu pasakyti, kad į krioklius, na, va,
į krioklius labiau patiko, nes buvo biški daugiau ekstremo. Vaikams labai patiko, kai į patį po to krioklius su valtele ten plaukėm ir su tom beždžionėm labai patiko. Šitas toksai buvo labiau informatyvus, labai daug visko pasakojo, vežė parduotuvių labai daug, kas mums nelabai, nu, mes patys galime į Mediną nueiti, įsuks, kokį vakar nuėjom ir apsipirkti, ką norime. Tai, o tą Small Sahara, aš labiausiai va dėl to Small Sahara labai norėjau, kadangi į didelę, normalią Sahara važiuoti šiuo metu nelabai geriausias metas, nes labai karšta vasaros metu. Tai vat aš tą Small Sahara labai norėjau, bet irgi biškį disappointed, nu, nes mes per nuotraukas matėm, kad jinai ten daug didesnė. Čia atvažiavom, tai toks vienas kalniukas smėlėtas. Nu, bet žodžiu, vyras kažkaip ten pofotografavo kažkiek, tai žiūrėsim, kaip bus. Tai va, tai tikas jums patiko, gal irgi nelabai patiko, kaip ir man, bet vis tiek kažką buvo įdomu pafilmuoti ir parodyti. Tai va, ir susitiksime rytoj. Rytoj jau varysim į Esuerą, į apėjuotą miestelį. Taip ir išvertus vadinasi vėjas. Tai yra žvejų kaimelis. Tai tikimės, kad gal kažką ir kokio seafood arba šviežios žuvytės gausim pavalgyti pietų. Tai va, tai susitiksime rytoj.